Sveiki visi, mano vardas Paulius ir su jumis socialinių tinklų tarnybos paruoštos socialinių tinklų žinios. Šiandieną man 38 temperatūros, aš kalbu kaip ir lietvamzdį ir šį epizodą mes įrašinėjame iš mano mėgamojo drabužinės. Pamojok vai tą kamerą. Taigi pradedame nuo didžiausių YouTube aktualijų. YouTuberis Jimmy Donaldsonas, visiems geriau žinomas kaip MrBeast, Pietų Karolinoje esančiame Greenville mieste išpirko visus įmanomus reklaminius kanalus tam, kad pastumėtų miesto gyventojus prenumeruoti Felixo Shellbergo PewDiePie kanalą ir leistų šiam atsiplėšti nuo milžiniškos indų korporacijos T-Series lenktynėse dėl YouTube karaliaus sosto. Dude, we got the double billboard. We don't mess around. Grab your phone, go on YouTube, search PewDiePie and subscribe to him. No one kills memes as quickly and efficiently as this Swedish man. Right above the urinal. Ir ką jūs manote, reklaminė kampanija suveikė puikiai, nes šiai dienai Felixo kanalas tebėra didžiausias YouTube platformoje. Švedui pavyko ne tik pasiekti dar vieną neįtikėtiną YouTube prenumeratorių žymą, tai yra 70 milijonų, bet ir atsiplėšti nuo T-Series 500 tūkstančių. Sveikiname Felixą, linkime jam išlikti YouTube viršūnėje, bei raginame ir jūs, mėly žiūrovai, prenumeruoti PewDiePie kanalą. Pasakyk ir, kad laisvės TV prenumeruotų. Gerai, judam prie kito reportažo. Rugsėjo mėnesį Australijos ir Naujosios Zelandijos braškių rinkos patyrė netikėtą smūgį. Valstybiniu lygiu buvo vykdomas žiaurus sabotažas, kurio iniciatoriai į braškes sodino siuvimo adatas. Didieji prekybos centrai buvo priversti utilizuoti ištisus braškių derlius, uogų ir kitų vaisių patikra pakavimo cechose buvo sustiprinta metalo detektoriais, vietiniai ūkininkai patyrė milžiniškus finansinius nuostolius ir kai kurie siuvimo centrai ir siuvyklos atsisakė pardavinėti siuvimo adatas, kol nebus pagauti diversantai. Tačiau persikelkime iš Okeanijos į Lietuvą, nes ir čia socialiniuose tinkluose pasirodė keli pranešimai dėl vaisiuose rastų adatų. Tiesa, kai kurie jų mažų mažiausiai kvestionuotini. Marijampolietis Rimantas savo Facebook paskyroje pasidalino šią nuotrauką, tvirtindamas, jog Maksimoje pirktas bananas taip pat buvo prisotintas siuvimo adatų. Kreipėmės į mūsų fotoekspertus, jog šie ištirtų situacijos autentiškumą. Apatinė adata turėjo būti labai aiškiai matoma dar prieš nulpant bananą, tai arba sabotažo iniciatoriai atliko labai prastą siuvimo adatų kaišymo į bananus darbą, arba adata buvo įkišta pono Rimanto po to, kai šis nulupo bananą. Taip pat šios staltiesės jau senai nebemadingos. Dėkojame specialistams. Kad ir kaip ten bebūtų, šis įvykis tapo tikrų memų lietuviškame Facebook'e ir internautai pradėjo dalinti savo radiniais įvairiuose maisto produktuose. Šią medžiagą labai dėkojame visų mėgstamiausiam, žinomiausiam, nežinomam interneto veikėjui, robotui Meškai. Linkėjimai jums nuo socialinių tinklų tarnybos ir tikimės, jog neatleisite gauruotos letenos nuo nūdienų aktualijų pulso. Kad jau prakalbome apie meškas, šį mėnesį Rusijoje buvo nufilmuotas už širdies griebiantis vaizdo įrašas, kuris sprogo praktiškai visose socialinių tinklų platformose. Jame meška per statų ir snieguotą kalną vedėsi savo jauniklį ir tik neišpasakyto mažylio atkaklumo dėka, ši iš pirmo žvilgsnio gana įprasta situacija nesibaigė laukinės šeimos tragedija. Kviečiu visus išsamiau panalizuoti video medžiagą, tačiau spėju, jog vaizdai, kuriuos netrukus pamatysite, pravirkdo net tvirčiausią vyrą. Veiksmas prasideda jau beveik pačioje kalno viršūnėje, kur baigėsi visas įmanomas sausas kalno plotas ir motinai bei jos jaunikliui tenka kelionę tęsti snieguotų šlaitų. Kelrodė motina slysteli kelis metrus žemyn, tačiau kontrolės nepraranda ir sėkmingai toliau kopia į kalno viršūnę, tuo tarpu jauniklis iš karto susiduria su sunkumais. Motina sėkmingai užsilipa ant kalno, mažylis staiga slysta gerus 5 metrus žemyn, trumpam netgi dingdamas iš kadro. Jauniklis nepasiduoda ir rodos vos per kelias sekundes įveikia atstumą, kurį buvo ką tik praradęs, tačiau vėl slysta kalno šlaitų žemyn. Trečias bandymas iš pirmo žvilgsnio daug žadantis ir gerą pagreitį pagavęs bei vedlės letenų įspaudais pasinaudojęs meškiukas prisertina per mažiau kaip 2 metrus nuo kalno viršūnės ir joje laukiančios motinos. Tačiau čia įsikiša drono pilotas, prisertindamas per arti laukinių gyvūnų, ko pasekoje didžioji meška pasibaido ir dabar jau jos jauniklis ritasi iki pat kalno pačios, kur vėl atsiveria sausi ir akmeningi plotai. Mažylis nieko nelaukęs šauna tiesiąją į statų kalną ir šį kartą sėkmingai. Vėl susivienijusi laukinių gyvūnų šeima nubėga į kalno viršūnėje esantį mišką. Nu neatlaikiai. Aš neverkiu, man gi sloga. Taip. Nu aš gi sergu. Sporto aktualijos. Twitterio vartotojas Krisas Vilkinsas prieš savaitę pasidalino trumpų vaizdo įrašų iš berniukų futbolo varžybų, kuriuose vartininko tėtis, žinot ką patys pasižiūrėkite, šį yra metų tėčio apdovanojimo laureatas. Šis 8 sekundžių video Kriso Twitterio paskyroje turi daugiau kaip 27 milijonus peržiūrų šiai dienai ir kai kur buvo rodomas per televiziją ryto ir vakaro laidose bei per žinias.
Dabar pereiname prie vietinės politikos. Prieš porą savaičių vienas ryškiausių serialo Office personažų buvęs Dunder Mifflin popieriaus kompanijos Scrantono miesto šakos vadovas Michaelas Scottas, nors kiek ir pasenęs, bet vis tiek puikiai atpažįstamas, surėmė ginklus su Ingrida Šimonyte Tėvynės sąjungos Lietuvos krikščionių demokratų pirminiuose kandidato į prezidentus rinkimuose ir buvo visiškai nušluotas balsavime 79% prieš 21% finansų ekspertės naudai. Sveikiname Ingridą ir linkime jai didžiausios sėkmės tolimesniuose prezidentų rinkimuose, na, o Michaelas tikimės, jog nustos ieškoti laimės šiapus Atlanto, bei skirs visą savo energiją visų mylimo serialo prikelimui. Scenarijoje taip pat parašyta, kad turiu perduoti linkėjimus valstybiniam tautos frontui. Tu gal žinai prie ko čia? Man tai atrodo, kad tu čia žiauriai kažką sugrybavai. Na, šiandien ryte išgėriau tik 3 koldrekso, tai gal kažkiek susiję. Lakūnas Akrobatas, buvęs Lietuvos Respublikos prezidentas ir jūsų močiutės mėgstamiausias politikas Rolandas Paksas. Pareiškė norą vėl kandidatuoti į šalies vadovo postą. Nepaisant to, jog pirmą kartą šio posto neteko dėl apkaltos, tai pažadėjo liaudžiai sugrąžinti lietuvišką valiutą litą. Tokie stiprūs gerbiamo Pakso pareiškimai privertė internautus kibti į darbus, ko pasekoje turime kelis tikrai labai neblogus memus. Pirmasis tai Rolando Pakso agitacinis plakatas, kurį iššifruoti padėjo anksčiau minėtasis robotas Meška. Užkaskit mane pagaliau. Ei, pst, vaikai, norit grįžti prie lito? Aš matau negyvėlius. Bei žinoma klasika tapęs žmogaus palaidojimas Wikipedijos puslapyje. Nežinau, kas laimės prezidento rinkimus, bet internetas niekada nepralaimi. Paskutinis Blitz reportažas penktajame STT epizode. Savo pašto dėžutėje radome vieną labai įdomų, ironiškai nustebusio Pikachu memą. Ir kadangi dabar šnekame apie politiką, pamanėme, jog būtent šis čia puikiai tiktų. Taigi jūsų dėmesiui, ironiškai nustebęs Pikachu. Seimas paskiria Petrą Gražulį dirbti žmogaus teisų komitete. Žmogaus teisų komitetas atsisako dirbti su Gražuliu, nes šis atvirai homofobas ir viešai skleidžia neapykantą. Seimas. Mėly žiūrovai, siųskite mums įvairius lietuviškus memus į elektroninio pašto dėžutę, kurios adresą dabar matote savo ekranuose ir jūs iškai taip pat gali patekti į STT. Na, o jeigu kartais pritrūktų minčių, labai rekomenduojame pasiekti memų ekspertą Edgarą Jakavičių ir žinoma nepamirškite prenumeruoti PewDiePie kanalo. O tai nebus šiandien orų? Kokių dar orų? Praeitą kartą per orus mūsų transliacija pasigavo virusą, šiandien aš sėdžiu su virusu. Viskas, baigiam, sufilmavom, eikit greičiau montuoti, šitas epizodas jau vakar turėjo pasirodyti. Jo, aš ateik čia, jeigu aš tave parodysiu šitame epizode, tai turėtų būti daugiau peržiūrų. Va.